Šiandieną mes gaminsime kalėdinę atvirutę monotipijos techniką. Monotipija turi ir grafikas, ir tapybos elementų. Grafikas elementai todėl, kad spaudžiama nuo stiklo, o tapybos elementų, kad tapama ant stiklo. Galima monotipijos technikai naudoti įvairius dažus. Ir akvarelę, guašą, akrylą, aliejinius dažus. Ir galima spausti ir nuo stiklo, nuo plastiko, nuo skardos. Mes šiandien naudosime akvarelinius dažus. Ir naudosime stiklą. Padedame popieriaus lapą, tai jis yra tik orientyras. Tada uždedam stiklą ir naudosime, kaip sakiau, akvarelinius dažus. Ir akvarelė mėgsta vandenį. Tai pradžioj susivilginam stiklą su vandeniu. Reikia pajausti vandenio ir dažų santykį. Ir tada šiek tiek suvilgau akvarelę, kad ji šiek tiek atmirktų. Taip, ir va dabar aš padarysiu kažkokią abstrakciją. Jėmų mėlyną va spalvą. Taip. Čia reikia drąsiai dirbti ir gan greitai dirbti, nes akvarelė pradeda džiūti. Ir negailėti reikia dažų. Kuo ryškiau padarysite, tuo gražesnis atspaudas bus. Va, dabar jėmų kažkokią raudoną. Bandysiu padaryti kažkokį žiemos peizažą, žiemos nuotaiką. Galima konkretų kažkokį daiktą piešti ar reiškinį. Darant monotipijos techniką, niekada dviejų vienodų darbų nepadarysi. Tame ta technika ir įdomi, nežinai kartais, kas gausis. Tada jėmų popieriaus lapą akvarelinę ir tą graublėtą pusę spaudžiu ant stiklo. Taip. Ir šiek tiek prispaudžiu. Daug nereikia spausti. Ir tada atkeliu, va, koks mano gavosi toks peizažas. Jeigu ten jums nepatinka, galima antrą kartą spausti, va, kažkokias linijas atsirado. Su drėgnu skuduriuku, va, stiklą nuvalom ir galima spausti tų atspaudų, kiek norit. Dabar sekančio etapu mes pasidarom atvirutę. Atsižymiu su pieštuku 24 cm ir pasižymiu centrą 12 cm. Taip, dabar aš turiu tą atvirutę, o centrą aš įrėžiu tik tai šiek tiek. Jeigu neįrėšit, labai sunku bus sulenkti. O jeigu per giliai įrėšit, tai tada nusipjaus. O šiek tiek įrėžiu. Štai, sulenkiu ir turiu atvirutę pasidaręs. Taip. Tada aš turiu pasidaręs tokį langą, kad man lengviau būtų savo monotipiją išsikadruoti. Taip, aš paimu iš savo atspaustų monotipijų ir žiūriu, kuri man vieta patinka. Susiradau va tokį žiemos nuotaiką, prisidedu ir apsibrėžiu. Taip. Tada įsipjaunu tą norimą vietą. Naudoju lipalą. Nu, tinka visi klijai, kurie klijuoja popierį. Užtepu klijus. Štai va, gatava atvirutė. Tai sėkmės darbuose.